Dėmesio gerbėmiems žiūrovams, jūs jau turbūt girdite orkestro garsus. Tad raginame jūs užimti patogiai vietas, įsitaisyti, nes už keletos akimirkų mes pradedam. Lietuvos asociacijos sportas visiems festivalio organizatorius. Lietuvos asociacija sportas visiems. Judėkim.lt 2016. Pagrindinis rėmėjas Kūno kultūros ir sporto departamentas prie Lietuvos Respublikos vyriausybės. Partneriai ir rėmėjai. Palangos miesto savivaldybė. Lietuvos tautinis olimpinis komitetas. Lietuvos sporto federacijų sąjunga. Rėmėjai. Dobelė. Mantinga. Viešbutis Palangos Vėtra. Lietuvos radijas ir televizija. Everest. Ir sportas info. Bičiuliai, jūs jau turbūt girdite mūsų dalyvių žingsnius, orkestro garsą. Įsitaisykite, atsisėskite, tikimės nesulauksime lietaus. Geros, gražios atidarymo šventės. Ir mūsų paradą veda Palangos miesto orkestras, vadovas Vygantas Rekašius. Parade žygioja Lietuvos sporto draugija Žalgiris. Dideliais žingsniais į priekį eina Lietuvos kaimo sporto ir kultūros asociacija Nemunas, kuri švenčia šiame 25 metų jubiliejų. Gražius salso žingsnių žygioja Lietuvos sportinių šokių federacija. Visada sveiki ir gyvybingi Lietuvos sveikuolių sąjunga. Kaip be mūsų bėgikų, tai Lietuvos bėgimo mėgėjų asociacija. Visada skubantis, lekintis ir greitai einantis. Visus jūs sveikina su pasibaigusiais mokslo metais Lietuvos moksleikių sporto asociacija. Kągi, jie jau žygioja, o mes toliau plojam, mojuodami pasitinkame juos. Tai Lietuvos orientavimosi sporto federacija. Jei mus girdi, mums visiems atsako Lietuvos keliautojų sąjunga. Labas vakaras visiems. Mūsų šios dienos tiesioginės transliacijos žiūrovams sveiki visi, kurie nusprendė šiandieną pasižiūrėti Lietuvos asociacijos sporto visiems. Varžybų dienos atidarymas šiandieną tiesiogiai bus transliuojamas per Delfi TV ir šią tiesioginę transliaciją jums padėsti stebėsiu aš, sporto komentatorius Tautvydas Kubilius. Ir šiandieną šalia manęs man talkins šios organizacijos
viceprezidentas Algimantas Jucevičius. Taigi, dar kol neprasidėjo oficialus atidarymas, kol dar matome žygiuojantį paradą čia į Palangos stadioną, galbūt trumpai pakalbėkime apie patį šį festivalį, jeigu taip galima išreikšti apie patį šį renginį. Kasgi mūsų laukia visas šias tris dienas vykstančiose varžybose? Varžybų festivalio programa labai turininga, priskaičiuojame per 60 renginių įvairių. Aišku, yra tokių visokių komandinių žaidimų, bet mūsų šio renginio tikslas, kad ne tik prikviesti mūsų organizacijos narius, bet jis yra atviras ir kviečiame taip pat aktyviai dalyvauti poilsiautojus. Todėl daug tokių renginių, kurie visiems prieinami, atviri, Basanavičiaus gatvėje, paplūdimyje ir panašiai. Taigi visi kurorto svečiai, kurie yra atvykę šiam savaitgaliu į Palangą, gali tikrai prisijungti prie šio festivalio, prie šių varžybų ir visą programą apie visas varžybas, apie visas rungtis, kurios vyksta jau nuo šiandieną, nuo šiandienos vakaro galite rasti internetinėme portale sportasvisiems.lt. Ten yra patalpinta pilna. Programa visoms trims dienoms, vėliau transliacijos eigoje, galbūt daugiau supažindinsime su kokiomis gi varžybomis, kokiomis gerumtinimis galėsite susidurti rytoj, kurios šurmuliuosite nuo pačio ankstyvo ryto Palangoje. Na, o dabar matome įžygiuojančius šio festivalio dalyvius ir pati šią asociaciją iš viso vieni net 19 skirtingų organizacijų. Taigi galbūt trumpai apžvelkime dabar tas pagrindinės organizacijos, kurios yra atvykę čia šiandieną į Palangą ir dabar įžygiuoja į Palangos miesto stadioną. Tai viena iš gausiausių organizacijų, manau, yra Lietuvos sporto draugija Žalgiris. Visiškai teisingai ir to pačiu, kad jie dar netgi įpynė į mūsų programą Žalgirijados programą. Ir yra atskiros darbė net varžybos vairios, kur reiškia žalgiriečiai dar rungtyniaus, aišku, dalyvaus ir visose kitose atviruose renginiuose, bet dar papildomos tokios Žalgirijados rungtys. Na ir tai yra vienas seniausių organizacijų veikiančių Lietuvoje įsikūrė 1944 metais ir iš viso vienio net 94 skirtingus klubus, taigi visas gausus būrys žalgiriečių čia šiandieną Palangoje atstovaujančių Lietuvos sporto draugiją Žalgiris. Jie dabar taipogi žygiuoja parade ir planuojama, bent jau kiek teko kalbėti su visais organizatoriais, jog šiandieną čia Palangoje dalyvaus iš viso nuo 3 iki 4 tūkstančių dalyvių. Dalyvių per daugiau kaip 4 tūkstančiai bus. Tų atvykusių, kurie su organizacijos, jų klubai pakvietė čia. Bet, kaip sakiau, yra tokių laisvai atvykstančių ir mes visada priskaičiuojame antrą tiek va štai tokių prisijungiančių. Na ir galime tuomet trumpai apžvelgti varžybų programą, kas gi vyks rytoj Palangos mieste, taigi nuo pačio ankstyvo ryto galite skubėti į Palangos areną ir stadioną, tenais jau 9 ryto konkurso džiaugsmo gimnastiką repeticiją galėsite stebėti. Aš norėčiau dar papildyti, kad tradiciškai visada prasideda nuo mankštos ankstyvą rytą ir 7 valandą jau reiškia sveikuoliai pajūry mankštinsis ir kvies visus, o taip pat mūsų moterų sporto asociacijos vadė Joana, taip pat Kestučio skverę ir taip pat kvies pasimankštinti. Na, nuo 10 valandos ryto visi tie, kurie galbūt laukia sekmadienio ir ruošiasi futbolo varžyboms, kurios vyks Klaipėdoje, kur Lietuva rungtyniaus su Estija. Geras apšilimas nuo 10 valandos ryto. Sporto draugijos Žalgiris futbolo varžybos, jos truks nuo 10 iki 4, taigi visą dieną. Būtent čia, Palangos stadione bus galima stebėti futbolo varžybas. Taipogi 10 valandą ryto startuoja lauko teniso mėgėjų turnyras, jis įvyks Palangos teniso aikštinė. Gėlių alėjoje vienas. Taipogi netruks ir tinklinio. 10 valandą startuoja dauguma šių varžybų. Tinklinis startuoja Kretingos gatvėje 21, krepšinis Ganiklų gatvėje 18, taigi kiekvienas gali išsirinkti savo mėgiamą sporto šaką. Ir na, tie, kurie negali dalyvauti, gali bent jau atvykti pasižiūrėti, kaipgi sekasi varžybų dalyviams, kurie, kaip jau ir kalbėjome, po truputėlį užpildinėja Palangos
stadioną ir nuotaika čia. Palangoje šiandieną tikrai išties pakili tvyro ore. Džiugi sportiška nuotaika, kadangi šiandieną į Palangą sugužėjo tikrai gausus būris dalyvių ir dar nemažesnis būris žmonių, kurie tiesiog atvyko galbūt palaikyti, galbūt pasižiūrėti į visą savaitgalį šurmuliuosinti renginį. Na, tikrai neapsiriks, tikrai čia bus ir jau šiandieną gražių masinių vaizdų, tiek ir be abejo rytoj. O kaip jau anksčiau minėjau, kad norintis prisijungti, sakykime, paplūdimyje labai daug prieinamų rungčių, arba toj pačioj Basanavičiaus gatvėje. Na, pakalbėjome daugiau apie tos komandinius žaidimus, apie krepšinį, futbolą, tinklinį, kurie taipogi jau nuo rytojus, nuo ankstyvo ryto, nuo 10 valandos startuoja čia Palangoje. Bus ir kitokių sporto šakų ir daug jų vyks Jūratės ir Kastyčio skvere, tenais, jau kaip ir minėjote, 8 valandą ryto startuoja mankšta visiems vadovaujant Joanai. Vėliau 10 ryto startuoja 10 km sveikuoliškas bėgimas už blaivę Lietuvą. Prie to bėgimo taipogi, manau, gali prisijungti visi norintis. Visiškai teisingai ir tai nevaržybinis bėgimas, tiesiog tikra ta žodžio prasme sveikuoliškas. Svarbu, kad kartu gražiai būriu prabėgti tam tikrą atkarpą. Taipogi netruks ir vis įvairiausius sporto šakų 11.4 valandą. Galima bus sudalyvauti smiginio laipėjimo senelę, rankų lenkimo varžybose, keliautojų technikos, grindų ir riedulio bei rankinio. Taigi pačių įvairiausių sporto šakų atstovai, manau, tikrai gali surasti veiklos šį savaitgalį Palangoje. Taigi tie, kurie galbūt dar šiuo metu tiktais neseniai grįžo iš darbų Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje, dar galite pradėti planuotis savaitgalį rytoj nuo pat ankstyvo ryto atsidurti čia Palangoje. Na, o netrukus turėtų būti oficialus vėliavos pakelimas ir žodį turėtų tarptis šios asociacijos prezidentas. Paskubėkim. Paskubam žygiuoti, o visus dalykus prašome įsikurti, atsisėsti, susiklausti. Visai netrukus pradėsime. Labai prašysime atsitraukti nuo automobilio, nuo rampų, nes ten jūsų lauks gražus pasirodymas, ekstremalus pasirodymas. Na ir prieš varžybų atidarymą dar turėtume išvysti ir Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentą Dainą Gudzinevičiūtę, kuriai šie metai taipogi labai įtimti, kaip ir daugelis turbūt žinote. Šie metai yra olimpiniai ir džiugu, jog Daina Gudzinevičiūtė surado laiko ir nepastidžiavo čia atvykti į Palangą netrukus. Turėtume matyti pačią LTOK prezidentą, sakančią sveikinimo kalbą čia Palangoje. Šie metai beje jie ir taip pat irgi jubilėjiniai. Asmeniškai. Taigi svarbus metai Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentai ir laukime su nekantrumu pasirodančios jos čia. Manau, laukia ir visi mūsų transliacijos žiūrovai bei čia gausiai susirinkę tiek varžybų dalyviai, tiek šio festivalio svečiai žiūrovai. Na ir dar šiek tiek pakalbėkime apie tai, kas gi vyks čia šiandieną dabar atidarymo metu, tai visi su nekantrumu, manau, laukia ir svečių iš Latvijos Green Trials pasirodymo, tai yra, manau, jau Lietuvai puikiai pažįstami Latviai, kurie atlieka savo pasirodymus su dviračiais ir čia jau pristatyta įvairiausių tramplinų ir apie pusę devynių vakaro turėtumėm išvysti Latvių pasirodymą čia. Matėme juos apšilinėjančius prieš daugiau negu gerą pusvalandį. Na, tikrai turėtų būti kvapą gniaužianti programa, kuri tik dar labiau praskaidrinčia ir taip gražu bei šilta vakarą Palangoje. Na, o dabar, kaip matote, savo ekranuose ruošiamasi vėliavos oficialiam pakėlimui ir netrukus šios varžybos bus atidarytos. Thank you.
Na, naudojantis progą, kol dar neprasidėjo šios varžybos, galbūt pakalbėkime apie ir kitas organizacijas, kurios atvežė čia gausius būrius dalyvių. Jau pakalbėjome apie Lietuvos sporto draugiją Žalgiris. Kita organizacija taipogi gana gausi 1991 metais įkurta Lietuvos kaimo sporto ir kultūros asociacija Nemunas, kuri šiemet taipogi švenčia jubiliejų. Taip, tikrai. Prieš 25 metus įkurta ir šiandieną ją čia pagerbsime. Ir ši organizacija šalyje vienė net 91 sporto klubą. Taigi natūralu, jog tokios didelės organizacijos veža čia į šias varžybas, į šį festivalį tikrai gausius būrius dalyvių, kurių jau pilnas Palangos stadionas, jau net tiršta darosi čia. Na, dabar matote savosios ekranuose, kokiegi puikiai nuotaika čia šiandieną Palangoje ir, na, tikrai galima mesti visus darbus, visus reikalus ir skubėti kuo greičiau čia. Atžygioja dabar ir Aleksandros Stulginskio universiteto atstovai. Taipogi, čia yra atvykę Lietuvos sportinių šokių federacija, kuri taipogi yra įkurta 1991 metais ir daugiau apie šią organizaciją taipogi galite pasiskaityti jos oficialiame puslapyje www.dansport.lt, kur rasite daugiau informacijos apie sportinių šokių federaciją. Tai viena iš tų 19 organizacijų, kurias vienė Lietuvos asociacija Sportas visiems. Na ir dabar jau galite stebėti pirmosius pasirodymus šiandieną čia vykstančiame varžybų atidarime. Taigi galbūt prateskime dar ir mintį apie tai, kas vyks rytoj. Kalbėjome tikrai apie nemažą dalį varžybų, nemažą dalį pasirodymų, bet visiškai neapžvelgime šokių. 12 valandą startuos linijinių solo ir šokių grupų pasirodymai, tai vyks taipogi Juradės ir Kastyčio skvere, taipogi 13 valandas startuoja Lietuvos sportinių šokių federacijos porų ir fitneso pasirodymai būtent apie šios federacijos internetinę svetainę apie šią federaciją kalbėjome visai neseniai. Antrą valandą Lietuvos moterų sporto asociacijos kolektyvų pasirodymai taipogi tame pačiame Juradės ir Kastyčio skvere, taigi galite rinktis, kur jums įdomiau, kur jums patogiau ar būti Palangos areną ir stadionę sporto gatvė 3 ar vykti į Juradės ir Kastyčio skverą. Ir ten, ir ten. Renginių tikrai netrūks ir gera nuotaika praktiškai garantuota. Na, o rytoj, 8 valandą. Vyks, kaip ir galima teikti, manyčiau, dienos uždarimas, kadangi koncertas Dainotas Varnas su grupe ir ten šokiai tęsis net iki 11 valandos vakaro. Taigi bus savotiška dienos kulminacija. Taip, pabendravimas, apibendrinimas. Taipogi vyks renginiai ir Pasanavičiaus gatvėje visą dieną, taigi praktiškai po visą Palangą, po visą jos teritoriją yra išsidėstęs festivalis. Visa Palanga šurmuliuos nuo sportas visiems organizuojamo festivalio ir nuo 10:30 vyrų ir moterų, berniukų ir mergaičių gatvės krepšinis 3-3. Taip pat Pasanavičiaus gatvė, prieinamas visiems, atviras, o kas nenori komandiškai rungtyniauti komandose, yra tiesiog baudų metimas, kur bet kas gali dalyvauti ir... Na, tai galite skubėti rašyti dviems geriausiams savo draugams ir planuotis kelionę į Palangą bei sudalyvauti. Gatvės krepšinio 3-3 turnyre, kaip ir minėjau, bus ir vyrų, ir moterų, ir berniukų, ir mergaičių varžybos, taigi kiekvienas gali rasti vietą savo. 11 valandą žaidimai mažiesiams, aš tėtis ir mama kartu sportuojantį šeimą. Vyks 11 valandą šis renginys, kaip ir minėjote, taip pat 11 valandą startuoja ir
kiti žaidimai su kamuoliu, tokie kaip baudų metimai, petankės šaudimas pneumatiniu šautuvu, slalomas su futbolio kamuoliu, šiaurietiškas ėjimas, badmintonas. Bei gana įdomi rungtis pasakos metimo. Varžybos galbūt plačiau pakomentuotumėt, kaip vyksta pasakos metimas. Netekia man asmeniškai susidurti dar gyvenime su šio sportu. Na, yra tam paruoštas sektorius ir iš maždaug 5 metrų, žodžiu, pasaga metama į taikinį, žodžiu, ir taip, sakant, išaiškinama tiksliausiai galintis atlikti šitą pratimą. Jinai irgi visiems prieinama, čia ne komandinė rungtis, tiesiog visi gali išbandyti savo taiklumą. Na, o tiems, kam labiausiai vis dėlto patinka jūra, kam patinka smėlis, be abejo, kviečiame į paplūdimį, kur taipogi nuo pačio ankstyvo ryto jau 7 valandą startuos mankšta, bėgimas bei maudynės jūroje. Na, čia, manau, išvysime didžiausią būrį Lietuvos sveikuolių, kurios taip turėtų pritraukti šį atrakciją. Nu, sveikuolių, kaip visada, irgi pakankamai gausiai renkasi į šitą šventę, nes kaip tik prieš 22 metus, 1964 metais, būtent sveikuoliai ir pradėjo šitą šventę, o po to prisijungė visi. Viskas buvo pradėta lipdyti aplink sveikuolius. Aplink sveikuolius, taip. O dabar jie visada pateikia įvairias tokias dar papildomai gražias programas. Netgi šį kartą jie pasiūlys nemokamai pirtį pasimaudyti. Netoli jūros bus tokia, kaip kubinas, ir galės ten sveikuoliai pakvies sveikuoliai ir pasimankštinti ir tuo pačiu pasimaudyti. Ir gana gausus jų būrys taip pat susirinko, virš 400 sveikuolių mes šiandien jau registravome. Taigi, prasimankštinę prabėgę rytinį krosiuką bei išsimaudę jūroje. Be 15.08 galėsite prisijungti prie ryto jogos ir kvėpavimo meditacijos. Tai vyks aikštėje tarp Gintaro muziejaus ir Birutės kalno. Taigi, labai suderinta, manau, programa. Prabėgus pamedituoti, manau, tikrai būtų labai naudinga. Vėliau startuos tarptautinių linijinių solo šokio festivalio Palanga 2016. Prasišokimas taipogi paplūdimyje prie jūros tilto, taigi tiesiog galima atvykti iš karto į paplūdimį, įsitaisyti ant smėliuko, prasibėgti ir vėliau stebėti puikų pasirodymą. Taip, ir čia apie 500 dalyvių jau užsiregistravę, kurie šitam pratimui dalyvauja. Na ir viena įdomesnių taipogi rungčių, kurie vyks paplūdimyje, tai yra 500 metrų moterų bėgimo pajūrių varžybos. Startas tilto dešinėje pusėje. Na, visai, manau, kitas bėgimas, kuomet reikia bėgti smėlio ir ta distancija yra 500 metrų. Tai nėra kažkokia olimpinė distancija, tai nėra lengvosios atletikos nuotolis, tai yra grinai šitam festivaliui išrastas. Tai sveikuoliškas renginys ir svarbu, kad prabėgti ir ten sulaukiame ir gana tokių seniorių garbių ir jaunimų, ir šeimų, taip kad irgi visiems prieinamas pratimas. O tiems, kam vis dėlto labiau prie širdies yra komandinės sporto šakos, bet norite to pačiu būti ir prie jūros, nenorite būti mieste, galite ir tenais rasti pramogų savo, kadangi vyks į rankinę ir kvadratą ar paplūdimio krepšinio varžybos taipogi pajūryje ant smėlio. Netgi ir virvė bus traukiama taip pat ant smėlio. Na ir be abejo įvairių distancijų, bėgimai 1 km, 5 km, 10 km, visos šios distancijos taipogi bus įveikinėjamos rytoj ties Palangos tiltu. Na ir kaip ir minėjote, daugybė sveikuoliškų užsiėmimų, vienas jų bus indėnų žygis, meditacinis ėjimas, startas 13:30, na galbūt galite plačiau pakomentuoti, kas tai yra per dalykas indėnų žygis. Tai būtent žygis medituojant, kaip sveikuoliai teigia, kad reiškia, kada susijungi su gamta, gal apie nieką negalvoji, o tiesiog eini su bičiuliais, bendražygiais, tokiai meditaciniai būsenai. Taigi tiems, kurie nenusiteikia, galbūt aktyviai sportuoti, nori daugiau pailsėti po savaitės darbų, manau, tai yra pati tobuliausia vieta atsigauti, jeigu taip galima išreikšti, parelaksuoti ir rasti veiklos savo čia ypatingai sveikuolių siūlomojose programose. Na, dabar galite stebėti. Šokim. Čia Palangos stadione, tai taipogi varžybų atidarimo dalis.
Taip, galim paminėti, kad pats masiškiausias atidarime renginys, tai yra tas masinis pratimas, kuriame šok per 650 dalyvių vienu metu. O paskui dar bus tokios grupės atskiros po 400 ir panašiai. Taip kad va čia moterų ir gimnastikos visiems kolektyvai, kaip tik ir papuošė labiausiai mūsų tą šventę, po tokiais masiniais gražiais pratimais. Na teko stebėti šiandien visą dieną vykusias repeticijas su šių grupių ir na tikrai reikia įdėti daug darbo suderinti iš skirtingų vietovių atvykusių žmonių, merginų šiuo atveju pasirodymus, kad viskas būtų sinchroniška, tikslu ir tik dar labiau papuoštų šį renginį. Dabar vieną tokių pasirodymų ir matome savo ekranuose. Žinoma, pratimai yra aprašomi, išsiuntami kolektyvams ir jie pas save repetuoja, o po to jau tik tai padaro bendrą repeticiją. Na taip, viskas yra sujungiama į vieną visumą. Į vieną visumą, taip, tikrai taip. Na vis dar ant stiebo, neiškelta. Sportas visiems oficialiai vėliava, vis dar laukiame, kada. Ji bus pakelta ir suplevės to šią Palangos stadione, tai turėtų įvykti jau už keletą minučių. Na ir dabar sveikinimo žodžiai. Na vėlgi, kol dar neprasidėjo, nors ne, vis dėlto perleiskime žodį dabar renginio organizatoriai, o apie šiais metais vykdytą projektą Mano klasės mankšta pakalbėsime jau šiek tiek vėliau. Labas vakaras. Gerbiami sportininkai, gerbiami šio renginio organizatoriai, gerbiami svečiai, leiskite man miesto tarybos vardu, miesto mero vardu pasveikinti jūs 23 kartą susirinkusius į Palangos kurortą. Sportas tai sveikata, tai išugdyta, ištvermė, valia. Ir visą tai mums labai praverčia ir reikalinga. Leiskite palinkėti jums gerų sportinių varžybų, gerų įspūdžių, gero bendravimo su draugais ir bičiuliais, gero renginio visiems, kuo geriausios sėkmės ir kad jūs išvyktumėt iš Palangos su gera nuotaika ir gerais prisiminimais. Ačiū. Plojimai vicemerui. Ačiū jums. Oficialiam festivalio atidarymui kviečiame Lietuvos asociacijos sportas visiems prezidentą Algį Bronislovą Vasiliauską. Labas vakaras, mėly šios gražios, nuostabios šventės dalyviai. Šiandieną pasinaudodamas gražią progą, kad turiu teisę prieš jums sustoti, noriu visiems padėkoti už jūsų gražią tvirtą ištikimybę Palangai. Tai yra Palangai kaip miestui, Palangai kaip žaidynių pastovė vieta. Beveik ketvirtį amžių mes čia rankėmės į šitą miestą, kad atšvęsti save, šventėj kūno ir sielos dvasios džiaugsmui. Šiandieną ir rytoj ne vienam Lietuvos mieste vyksta renginiai, kuriuose dalyvaus daug Lietuvos sporto arba fizinio aktyvumo mėgėjų. Bet dar kartelį džiaugiuosi jūs matydamas šiandien ištikimus mūsų šventės dalyvius ir draugus. Linkiu visiems geros nuoties. Dėkoju mamom, kad sugebėjote atvežti savo vaikučius, kad sugebėjote atvykti ir patys. Dėkoju organizatoriams,
kurie sutelkė jūs visus šiai šventai ir kartu su šventės dalyviais atvyko čia. Geros visiems šventėms, teisėjams, gražaus prasmingo darbo, žaidėjams, dalyviams šventės, geros nuotaikos ir gražių vaikų rezultatų. Ačiū. Gerbiamas prezidente, dar neatidarėm šventės, nes nepakėlėm šventės vėliavos. Taigi prašytume pakelti šventinę Lietuvos sportas visiems, asociacijos Lietuvos sportas visiems šventinę vėliavą. Šventę pradėtą. Taigi, ką tik matėte šio renginio, šio festivalio atidarymą, ką tik buvo iškelta oficiali vėliava. Yra tokia kompanija, kuri minė arti 400 km. Noriu pakviesti stiprius, energingus dviratininkus, kurie atminė iki Palangos ir tai sudarė beveik arti 400 km. Na ir dabar jau buvau šiek tiek užsiminęs, galime pratesti. Turbūt jau tiek daug, kad reikės vardinti vardus. Toliau, mano plėtota mintė apie... Aš noriu, kad pas mus atkeliautų Mantas, Justinas, Simonas, Augustinas, Mantvidas, Milvidas, Andrius, Tomas, Sigita. Lietuvos mokyklų, labai dėlį būrį Lietuvos klasių, net 158 klasės. Jiems sudėtinga turbūt vaikščiai. Išskirtingų, 147 Lietuvos mokyklų dalyvavo šiame projekte ir jisai pasiekė net 44 Lietuvos savivaldybės. Na ir vienu iš akcentų šiame projekte jūs jau matot, čia yra paskutiniai tie kilometrai. Du mėnesius važiavo. Kurios metu buvo bandoma gražinti populiarumą šiek tiek primirštam užsienimu, šiek tiek primirštai sporto šakai, paprastai šaknėjimai per gumydą. Ne, jie nusipirko naujus dviračius, nori parodyti, kiek jie kainavo brangiai. Ir dar šito projekto kokia esmė, kad patys vaikai, reiškia, patys moksleiviai veda mankštą. Ir už tai vat, mano klasės mankšta, tai yra ne mokytojai, ne, reiškia, veda. O jie patys dalyviai, jie matot, būrį dviratininkų, kurie minė arti 400 km. Tai tokiu būdu jie labai nori ovacijų. Ir mes matom, kad kasmet šitas labai pasiteisino ir finišas čia. Rausėjo. Na ir dabar, čia matote 5-10-20 stadioną, taip pat labai gerai sustojo vyrai ir moteris. Iniciatorius jūs trauma turbūt įveikė 400 km tam, jog atsidurtų čia šiandieną palangė. Kuris dabar dar turi valios kalbėti? 500 km per 5 dienas. Gerai, pats būsim Simonas. Simonai, kiek kilometrų numylėt? Šiandieną, kaip tik čia. Na dabar pasiklausyti, beveik 500. Numinėm 470 km. Tai jūs iš Vilniaus minėt per Rygą? Iš Vilniaus minėm per Vilniaus kelius, miestelius ir gavęs 470 km. Super. Sakykit, pirmą kartą toks atstumas? Toks pirmą kartą buvo didesnis, pas kitus buvo mažesni ir labai įvairios patirtys. Yra nuo 15 metų. Tau, kur buvo sudėtingiausia dalis? Sudėtingiausia buvo neklota danga keliai, žvyrkeliai. Ir pagrindinis klausimas, kiek laiko užtruko atminti? Mes į šį festivalį pradėjom važiuoti pirmadienį. Tai nuo pirmadienio iki penktadienio visą laikę minėm. Super. Pagrindinis klausimas. Gal pareisit kojom be dviračių iki Vilniaus? Ne, mes atbūsim šitą festivalį ir važiuosim tai balti žmonės. Bet įdegė, tai jau gerai. Taigi, jums pagrindinės dovanos marškinėliai ir jeigu būtų galimybė prezidento sulaukti ir vicemero, jie savo rankom padarė marškinėlius nuo pirmadienio. Gausybę kilometrų ir čia, šiandieną Palangoje finišavo. Bičiuliai, reikia tiesiog įteikinti.
noras atgaivinti taipogi. Galbūt net atgaivinti, bet dar labiau išpopuliarinti važinėjimą dviračiais. Ir manau, vienas pagrindinių tikslų tuo yra, jog dviratis taptų ne tik pramoga, bet ir kaip ir transporto priemonė. Vyrai, paskutiniojų statys, mes matom, turim rampas tokias, tai kai jūs čia keturis ar ne, tai jums pašokinės per tas rampas nebus problemų, ar ne? Iš šios akcijos tikrų, manau, parodyti, jog dviratis gali ne, tapti kokios įsiekimų. Čia iš tikrųjų yra pasiruošę mūsų kolegos Latvijai, kurie jums netrukus parodys, kaip jie minė iš Rygos. Tik jau dviračiai iki tokie. Iš Vilniaus apsukant dar per pusę Lietuvos. Ačiū Simonai, Maikutė pritaikėm prie dviračio. Na, tęsiant mūsų pasakojimą apie mano klasės mankštą. Ką, tęsiam toliau? Projektą. Tai šiandien matysime nuotraukos, toliau tęsiam programą. Lietuvos asociacija sportas visiems tęsia socialinį fizinio aktyvumo jų projektą judėkim.lt. Nuoširdžiai dėkojame projekto televizijai, Lietuvos radijui ir televizijai, kuri prisideda prie projekto informacijos kompanijos per televiziją. Šiais metais projekto judėkim.lt konkurse mano klasės mankšta dalyvavo 158 klasės. Ar jūsų klasė dalyvavo šitoje mankštoje? Klasė iš Šarokiškio. Ar jūsų mokykla prisidėjo apie bendros mankštos? Sandra Čipinskaitė. Taigi šios dvi klasės. Taip, atsakė pensininkų klubas. Į Palangą. Kągi, mano klasės mankšta, primenu, dalyvavo 158 klasės iš 147 Lietuvos mokyklų. Projektas pasiekė 44 Lietuvos savivaldybės. Noriu, kad atkreiptumėte dėmesį į mūsų ekraną. Čia jūs išvysite pirmos vietos laimėtojų klasės mankštą. Tai Tado Ivanausko progimnazijos ketvirta klasė. Dėmesio į ekraną. Per daugiau 700 mokyklų, tai tikrai įspūdingi skaičiai ir... Tai tiesiog įtraukė daugiau kaip 22 tūkstančius vaikų, na be abejo, dauguma jų buvo mergaitės. Svarbiausia, kad tai bus tasa, reiškia, jie spėlėtų paguošytą dėlį. Na ir labai įdomus buvo šio projekto šūkis, kuris skambėjo būtent taip, mam, o ką veikdavo per pertraukas į mokyklą ir mamos atsakymas, šokinėdavo anguma. Šis šūkis tapo labai populiariu socialinėme tinkle Facebook'e. Buvo pasidalytas net 24 tūkstančius kartų ir pasiekė 420 tūkstančių žmonių auditoriją. Tikrai įspūdingi skaičiai ir galima drąsiai teikti šaknėjimais per gumytę po truputėlį grįžti į Lietuvos mokyklas ir mergaitės ir kiti vaikai ne tik į savo išmaniosius telefonus bus įlindę per pertraukas, o daugiau skirsi dėmesio ir sportiniai veiklai. Na ir dabar čia galite matyti. Vienas iš dalyvių, vienas iš klasių rytinę mankštą. Kurėjas sugalvojo, kaip suprantu pavyzdį. Taip, taip. Patys sugalvojo pratymus ir visą tą pristatymą ir nufilmavimą ir pateikimą. Bet svarbiausia, kad ir judrumas, ir kūrybiškumas skatinami. Čia vat yra tokia svarbiausia momenta. Taigi, skatinama nuo pačių mažiausių dienų, patys jauniausia sportininkai, visų pirma. Tai sveikai gyvensiniai, manau, toks yra pagrindinis ir šio festivalio tikslas. Labai atitinka. Kaip matot, čia mokti nesimato. Patys vaikučiai čia susirikiavo, sukūrė, padarė ir atsiuntė. Na, tai yra vieni iš laimėtojų. Netrukus šie vaikai, kurios dabar matote ekrane, čia yra jau, matote įrašą, kuris buvo atsiustas būtent šiam konkursui, bus apdovanoti. Tikrai labai graži akcija ir labai gražus jaunųjų sportininkų pasirodymas. Na, manau, ne tik vaikams, manau, ir daugeliu saugus, jau taip pradėti rytus tokia rytinė mankštelė būtų visai naudinga. Vietoj dviejų podelių kovos, vietoj Facebook'o patikrinimą, štai taip pasportuoti, manau, tikrai nepakenktų nei vienam mūsų transliacijos žiūrovui. Pas mūsų neseniai atvykusius antros vietos prizininkus. Na, dabar neseniai matėte pirmosios vietos laimėtojų Tado Ivanausko gimnazijos ketvirtąją klasę, o čia Pandėlio gimnazijos penktokai. Na ir jie dabar kviečiami į stadiono centrą. Taigi kova tarp pirmosios ir antrosios vietų buvo labai atkakli, buvo šeši taškeliai. Jis skiria Rokiškiečius ir Tado Ivanausko progimnazijos ketvirtokus.
Ne, jūs turėtų autobusą. O ko jūs norėtumėt dovanų, gal norėtumėt? Ko norėtumėt? Na, po šių jaunųjų festivalio dalyvių apdovanojimo ir pagerbimo išvysime tai, apie ką šiek tiek jau buvau užsiminęs Green Trials pasirodymas, kuris, manau, nepaliks abejingų čia šiandieną. Green Trials jau yra pažįstami Lietuvai. Šie Latviai dalyvavo daugelį Lietuvos talentų konkursų, dalyvauja Lietuvos talentuose. Dvi minutės šlovės nuo dabar. Matote, kokį įrašą buvo atsiuntę Rokiškio rajono Pandėlio gimnazijos penktokai. Štai tokia jų mankšta. Ir matote, pačiomis įvairiausiomis sąlygomis virtuvėje, kieme sportuoja šie jaunieji Pandėlio gimnazijos mokinukai. Na, dabar matote jau juos atvykusius čia į festivalį ir apdovanojimus už antrąją vietą. Taigi, manau, tik tai yra dar tik didesnis paskatinimas. Galbūt nebetikėjau rytinės mankštas atlikti šios jaunosius sportininkus, bet ir pradėti rimtesnės sportininkų karjeras. Galbūt už kelių metų matysime juos jau ir tam tikrose lengvosios atletikos ar dar kitose sporto šakose. Svarbu, kad judrumas šių gyvenimo būdo, o tas yra skiepiama būtent mokyklai. Va čia geriausias pavyzdys. Na ir dabar matote, kokie medaliai yra įteikiami Pandėlio gimnazijos penktokams. Manau, tikrai didelis įvykis šių mokinukų gyvenime, ar tai yra didelis paskatinimas toliau. Sportuoti toliau judėti ir visų pirma, išpažinti sveiką gyvenimo būdą. Sulaukė 24 tūkstančius peržiūrų. Na ir dar šiek tiek vaizdu. Mes nešokinėsime per gumą. Ir šokinėjimas per gumą. Projektas, apie kurį jau šiek tiek kalbėjome. Metais, galbūt atsimenate, mes turėjom svečių iš Latvijos. Na ir tikrai, labai džiugu, jog šis paprastas, elementarus žaidimas kartu ir mankšta grįžta po truputėlį Lietuvą, grįžta į gimnazijas, į mokyklas. Ir manau, vėl nebus toks pats populiarus kaip senais laikais. Ačiū, lydėjimai Rokiškiui. Baigit prie jūros, parneškite savo kraštą smėlį. Bičiuliai, mes prašysime operatorių padaryti vietos. Ir dabar renginio vedėjas jau pristatinėja svečius iš Latvijos Green Trials pasirodymas, kurie jau apšilę, kurie jau pasiruošę šiandieną mums padovanoti tikrai stabų renginį. Jau antrį metų, kai jie mus žiūrėjo šitais patyrės. Taigi nenaujokai čia šiame festivalyje Latvijai. Jau ir lietuviškai sveikinasi, jau tikrai puikiai pažįstami Lietuvos auditorijai šie mūsų broliukai iš Rygos. Sa olet vaga ilus, that's all. For the ladies, for guys, no way, no chance. Visomis trimis Baltijos kalbomis dabar pasveikino Latviją, kadangi matome yra ir svečių iš Estijos atvykusių į vasaros kurortą, vasaros Lietuvos sostinę Palangą. Na ir čia dabar apšilinė mūsų šio vakaro svečiai. Kiek daug žmonių buvo paskutį praėjusią metą? Galite pakelti ranką? Wow, per daug. Nesvarbu. Na ir matote patys, kiekgi gaus yra susirinkusių žiūrovų. Pasižiūrėti varžybų atidarymą, dar gesnis būrys yra varžybų dalyvių. Skirtumas, skirtingas,
sunku, labai sunku. Vienas klausimas, o vienas klausimės. Na, aš galite pasakyti, kaskadininko, jeigu taip galima pasakyti, grupė, trupė iš Latvijos veikia jau penkerius metus ir jį vienyje penkis dviračių mylėtojus, kurie atlieka savosius pasirodymus jau ne pirmą kartą Lietuvoje. Aš klausiu jūs. Daug, taip? Ir bus naujo triukų irgi. Na ir kaip turbūt patys girdė, prižadėjo naujų triukų. Latvijai jų programa, manau, tikrai skirsis nuo praėjusio metų, nors ir pernai. Jie paliko čia visiems, manau, gerą įspūdį. Jūs prisimente, kaip jums reikia padaryti. Plojimai daug, ovacija daugiau. Ir garsiau, gerai? Ir viskas bus įspūdinga. Na, visų pirma, negaliu atsižavėti, kaip Latvijas puikiai kalba lietuviškai. Na, čia jau prasidėjo jų pasirodymas. Supratau, kodėl Lietuva ir Lietuvos yra panašas. Taip. Bet viskas buvo gerai. Ok. Vieną minutę. Labai slidus. Tas ir blogiai. Na ir šiek tiek lietus, gal būtų maišo pasirodymą Latvijams, kadangi rampas yra šiek tiek sušlapę, na, lino šiandieną šiek tiek palanguoja, tikimės rytoj orai bus geresni ir saulė džiuginsi visus šios atvykusius miesto svečius ir miestelėnus. Taip jie komentavo, kad jeigu lietus tai tik 70% savo galimybių jie čia galės parodyti. Na, taip, dar noro sąlygų šie sportininkai yra tikrai priklausome. Vieną minutę. Kadangi sugybimas su dangai yra visai kitas. Esant šlapiai dangai. Na ir dabar po truputėlį jau. Tikiuosi, kad lietus nebus. Tikiuosi. Pradeda savo pasirodymą. Tikrai. Įdomu, ką mums šiai dienai yra paruošę. Green Trials iš Rygos. Na, galite sekti šių vyrukų pasirodymus ir Facebook kanale, suveskite tiesiog paieškos skirelėje Green Trials vienas žodis ir rasite jų specialią grupę. Na ir prasideda. Muzika jau skamba ir Green Trials Palangoje. Na, tikrai dviračiai virtuozai. Vieni dviračiais atvažiuoja 400 km, kiti jais štai taip šokinėja ant rampo. Taigi dviratis gali tapti ir yra tapęs šio festivalio simboliu tikrai nebereikalo. Būtent Edvardas yra pavaizduotas ant 2016 metų esportas visiems festivalio logotipo. Štai tokie, šoliukai, štai tokie. Ajajajajajai, pagavo zuikį Latvijas, bet panašiai, jog nieko baisaus. Pat priimė baudą pat savo. Na, svarbiausia, visada išlaikyti gerą nuotaiką ir net šiaip taip ar polus sugebėti išsisukti iš situacijos. Taip. Čia kaip tik tos oro sąlygos matyti pakinti. Na, be abejo, danga, kaip ir minėjom, yra kur kas lydesnį, gali tai matyti ir mūsų transliacijos žiūrovai šlapia. Šiek tiek. Šiandieną čia. Na ir puikiai, tikrai puikiai. Neblogiai, Janis. Davis. Dabar, tu. Ok, now you. Check it out.
Aš žinu naujo lietuvių žodžio. O, vėliau pasakau, kad dabar buvo omenimo savo šanai dar studovai. Neašlaikys, aš pasorai. Neašlaikys, iš menimo, ok. Yeah. Nėra stebinčiai, Latvijų pasirodymą taip ir kyla noras pakalbėti apie dar vieną iš asociacijų, kurios yra dalyvių sąrašai šiais metais, na galbūt ne visai tiksliai iš šį pasirodymą, bet Lietuvos asociacija gimnastika visiems taipogi labai gausi organizacija, tiesa veikianti ne taip seniai kaip jos kolegės 2002 metais įkurta organizacija gimnastika visiems ir pasižymi to, jog organizuoja Lietuvos gimnastijadą bei Lietuvos gimnastikos festivalį Auksinis amžius. Ir iš viso vienė net 24 skirtingų sporto klubus ir daugiau informacijos apie šį. Šią organizaciją apie šį klubą galite rasti jų internetinėje svetainėje www.gimnastika.visiems.lt ir galite pasiskaityti apie šios Lietuvos asociacijos veiklą, galbūt prie jos ir prisijungti. Kaip tik pat ir papuošia mūsų renginius ir ne tik šitos ir daugiau kai kur tokių masinių renginių, kurios masiniais kolektyvais dalyvauja. Tikrai labai įspūdinga jų veikla. Na ir džiugu, jog šį renginį, šią Lietuvos asociaciją yra prisijungę ne tik grinai su sportu susijusios organizacijos, galime matyti ir tarkim Lietuvos šalių sąjungą, kurios veikla apsiriboja ne tik sportu, bet ir taipogi deleguoja savo klubus, savo narius į šias varžybas ir yra viena seniausių organizacijų Lietuvoje nuo 1919 metų veikianti Lietuvos šalių sąjungą. Bet sportą irgi propaguoja, organizuoja sporto stovyklas, žodžiu, visapusiška veikla ir patriotinė, ir žygiai įvairūs, ir varžybos. Ir čia jie prisijungia su savo. Na ir daugiau veiklą. Yra tokių organizacijų čia, kalbant apie patriotinės organizacijas, manau, negalima nepaminėti jauną lietuvių sporto organizacijos, kuri taipogi yra daugiau patriotinė veikla nusteikusi, bet tuo pačiu ir skatinęs sportuoti Lietuva veikia gana seniai ir užsiima taipogi kūno rengybą fitnesu ir vieni keturius skirtingus sporto klubus. Kurį jie taipogi yra atvykę čia į Palangą. Na, neatvykę, kiek žinau, tik dvi asociacijos. Tai yra Lietuvos sporto klubas Makabi ir greitojo čiuožimo asociacija. Taip, šiais metais nedalyvavo. Šį kartą neatvyko. Bet visos kitos 17 iš 19 dalyvauja šiemet. Padeda, praturtina bendroje programą. Taipogi, galime pakalbėti ir apie Lietuvos studentų sporto asociaciją, kuri taipogi yra gana gausi, dalyvauja vienyje net 16 skirtingų sporto klubų ir yra viena pagrindinių veiklų organizuojamos SEL žaidynės. Ir skatinamas taip sportas mėgėjų. Skatimas sportas studentų tarpe, taigi pačių įvairiausių amžiaus grupų galima matyti ir čia šiandieną nuo pačių mažiausių iki jau seniorų. Tai visai paminėjom, tai yra tarptautinė veikla šitos organizacijos, labai daugelėje programų jie dalyvavo tarptautinių, bet pat reiškias sporto visiems programą jie irgi vykdo. Ir pastoviai dalyvauja ne tik ir čia, ir savo dar tokius mėgėjiškus čempionatus organizuoja, ir taip pat tokį mokomąjį darbą, sakykime, ir čia netgi šiuo metu, reiškia, jie atvykę čia dar padarė tokią kaip ir konferenciją, kurioje galėjo taip pat irgi išsijungti visi kiti dalyviai festivalio, kada turint laiką. Na, taigi, pačių įvairiausių asociacijų junginiais yra šis festivalis ir Lietuvos asociacijos sportas visiems, kurie vienyje nuo studentų iki seniorų, į moksleivių bei
patriotinių organizacijų. Manau, toks ir yra tikslas suburti kuo įvairesnį spektrą organizacijų, kad būtų galimybė visiems, būtent visiems Lietuvos gyventojams atrasti save. Taip, prieinamumas svarbiausia. Nuo amžiaus nepriklausantis ir nuo socialinės sveities, ir matom čia ir senjorų daug. Ir aktyvumą taip pat galima pasirinkti, kokį tik jis nori, nuo paprasčiausių mankštų rytinių iki vos neprofesionalių rezultatų sėkimo. Taip, ir svarbiausia, tuo festivaliu mes užduodame toną visai vasarai, pavyzdžiui, poilsiauti. Pamatę babiginę tą ar tą, jie atvykę čia ne vien tik tai ten pajūrėje pasyviai ilsėsis, bet ir taip pat judės. Taigi, palangai, kitaip tariant, pasirinkta tikrai nebereikala. tikrai taip. Ir mes netgi esam bandę vieną vasarą vidurvasarį. Atvykome su aktyviausiais mūsų nariais ir tokiu šūkį ilsėkimės aktyviai. Ir taip pat buvo pradedamas mankštas, buvo įvairių tokių žaidimų. Ir jeigu pirmą ten rytą susirinko ten vos 100, tai po to per 3 dienas jau vėlgi išaugom iki 500. Nes, taigi, sakant, poilsiautis reikia irgi užsiimti. Noras aktyviai poilsiauti pas Lietuvus ir namanyčiau, su laiku tas noras tik dar labiau auks, kadangi tikrai populiarėja noras sportuoti, noras judėti, noras aktyviai gyventi ir pasirinkti pačius įvairiausius laisvalaikio leidimo būdus. To labai siekiame ir tikimės, kad tikrai tas išauks į tikrą tą mūsų sveiką ir judę tautą. Na taip, galų gale pamatę, poilsiaudami atvykę tiesiog poilsėti čia į Palangą, tokius vykdomus renginius galbūt ir sugrįžę į savosius miestus, susiras kažką panašaus, kur galės rytais mankštintis ar užsiminėti jogą, ar galų gale prisijungti prie vienos iš šių asociacijų. Na ir toliau, stebime svečių iš Latvijos pasirodymą ir kuo toliau, tuo triukai sudėtingė, na ir štai taip. Tikrai, su kiekvienais metais galima drąsiai teikti Green Trials pasirodymai, tampa vis sudėtingesni ir vis įdomesni. Stebėkime, ką dabar pademonstruos mums Janis. Puikia lietuvių kalba jau pademonstravo šiandieną šis vaikinukas iš Rygos. Atrodo, kad lietus netrūkdo jam čia ekstremų užsiimti. Na, ir stebėkime dabar Janio pasirodymą. Dviratis tikrai nebereikia, yra tapęs šiais metais šio festivalio simboliu. Beje, dviratininkai jau sekmadienį dar galės dalyvauti figūrinių vairavimų varžybų dviračio. Dviračio meistriškumą galės pademonstruoti visi. Vėlgi, ar poilsiautojai, ar atvykusiai meilės alėjoje, tenais bus tokia dviratininkų rungtis. Na taip, kalbėjome daug apie programą, šeštąjį nieko neužsiminėme dar apie sekmadienį, taigi sekmadienį taipogi bus gausų renginių, tai galite atvykti būtent visam savaitgaliui, dar tikrai nevėlų šiandieną penktadienį rytą, šį rytą atvykus, turėsite visą šeštąjį ir visą sekmadienį prisijungti prie čia organizuojamų veiklų. Na ir taipogi sekmadienį bus galima pradėti mankštą ir pradėti visose vietose palangos įvairiausių renginiai. Galės atvykę ilsėtis aktyviai. Na, manau, daugelis poilsiautojų nori tikrai aktyvaus poilsio, svarbiausia, kad tam būtų sudaromos kuo geresnės sąlygos, nuo sąlygos šį savaitgalį yra tiesiog idealios. Na, kaip ir minėjome, bus galima netgi išmėginti nemokamą sveikuolišką pirtį Palangos tilto dešinėje pusėje nuo 10 valandos sekmadienį pasikeitinti sveikuoliškoje pirtėje, manau, tikrai susigundys ne vienas miesto svečias. Taipogi bus galima išbandyti dar netokį populiarų sportą Lietuvoje, bet sparčiai populiarėjant, ypatingai Europoje, ypatingai vakarų Europoje, išpopuliarėjusi lėkščias vidį, kuris 10 valandą organizuojamas prie Palangos tilto. Taip pat be abejo paplūdimio tinklinis, manau, tradicinis sportas paplūdimyje ir regbis. Na,
Česvitis, tai abi dienas taip pat ir šeštadienį vyks. Irgi tarptautinis renginys, kur yra svečių bus ir iš Latvijos, ir iš Suomijos netgi. Žodžiu, populiari šaka ir mūsų tarpe taip pat irgi populiarėja. Ir kadangi jau ne pirmi metai vykdoma, tai manom, kad ir festivalius įdėjo tam tikrą indėlį, kviesdamas šitą federaciją dalyvauti. Na, dabar dar šiek tiek informacijos visoms Lietuvos supermamoms. Sekmadienį 11 valandą projektas Mano mama juda ir tai yra mankšta skirta visoms mamoms. Taigi visos mamos, visos Lietuvos supermamos atvykite į Palangą ir galų galėtų tą mankštą, tos pratimus, kuriuos išmoksite čia, galėsite lengvai nesunkiai pritaikyti savo buityje, grįžę į namus ir sėkmingai mankštintis jau savomis sąlygomis grįžę namo. Šeiminis sportas vis labiau pas mus skatinamas, įvairios veiklos šeiminės ir manau, kad čia vėlgi, ką jie čia išmok, tą galės pritaikyti savo kiekvieną dieną arba savaitgalį išvykę į gamtą. Na, nepamiršti yra ir be abejo neįgalėjai, kadangi kaip ir kalbamas, kaip ir pats pavadinimas byloja, šis sportas yra visiems, taigi sekmadienį Palangos arenoje ir stadione Sporto gatvėje trys įvyks neįgaliųjų orientavimosi sporto varžybos startas ties Dariaus ir Girėno bei Meilės gatvių sankryžomis. Taigi puikiai, manau, apibūdinamas viskas žodžiai sportas visiems. Taip pat, reiškiai, praktiškai visuose festivaliuose jie dalyvauja pas mus ir vis atsivežam vis didesnį būrį dalyvių. Na ir dar vienas įdomias varžybas pastebėjo organizuojamas paplūdymyje sekmadienį baliontinklio varžybos. Galbūt plačiau komentuotumėte apie šį dar tikrai netradicinį sportą. Tai vėlgi toks iš populiarių sveikatingumo renginių, kur tiesiog keturi dalyviai laiko skraistę ir būtent mėto kamulį, žodžiu, vieni kitiems ir, taip sakant, ir judrumas, ir taiklumas, ir koordinacija skatinanti tokią užsėmimą. Tai yra komandinė sportas. Tai... sakau, turi keturiesią būti laikyti antklodę. Ir šios varžybos yra atviros, gali dalyvauti visi norintys. Be abejo, visi kas darba paputinė, visi yra atviri ir prieinami ir gali pažiūrėti, prisijungti, pabandyti. Bet norite išbandyti save, surinkite 4 žmonių komandą ir 14:30 rytoj būkite tiesiog Palangos paplūdimi ir galėsite sudalyvauti baliontinklio varžybose. Na, manau, mažai kam yra tekę dar propaguoti šį sportą ir galėsite paskui įsirašyti į CV, jog dalyvavote oficialiuose baliontinklio varžybose. Na ir toliau, Latvija džiugina visus šios susirinkusius, na galbūt tik ne tą žmogų, kuris dabar yra atsigulęs ant stadiono bėgimo tokia, galbūt šiek tiek baisu, kad dabar ar Latvijai nepervertina savo galimybių. Na ir kaip matote, iš žiūrovų tribūnos dabar renkami žmonės, taipogi ekstremalai, sakyčiau. Įdomu dabar būtų sužinoti, kas dedasi šių žmonių galvose, kokias mintys skirba jiems, ar tikrai pasitikis svečiais iš Latvijos. Na, pažiūrėsime, visai netrukus sužinosime, kągi to, kad čia dabar ruošia Green Trials. Jau niekur nedingsi, pasiryžo, dabar jau turi pasitikėti. Na, šypsenas veidose, tiki, pasirodo broliukais iš Rygos. Na, labiausiai nerimauja, be abejo, dailiosios lyties atstovė. Jie ir padėtis, manau, pati pavojingiausia. Ir vis žvilgčia į tą dviračių pusę, iš kurios netrukus išvysime dar vieną kaskadinį šuolį. Na, tikėkime, kad Green Trail žino, ką daro. Manau, tikrai yra išbandę ne vieną kartą šį triuką. Ir šlapia danga, nesumaišys jiems dabar atlikti savo pasirodymo numerio. Oi, kaip puikiai.
Na, du iš trijų peršoko, vienas garbės ratuką apsuko. Oi, manau tikrai prabėgo visas gyvenimas prieš akis šiems žiūrovams, kurie netikėtai tapo dalyviais šio atidarimo, šio gražaus šios gražios festivalio pradžios. Ilgam prisimint tokį. Na, tikrai pavojingas triukas, kuris vis dėlto Green Trials pavyksta. Tikrai, šių varžybų pošmena. Na, po Green Trials pasirodymo, kuris po truputėlį ar tai prie pabaigos, bus pasveikinta jau mūsų minėta Nemuno organizacija, kuri švenčia 25 metų jubiliejų. Taigi vieni iš sambuvių, vieni iš lyderių, jeigu taip galima išsireikšti viso šio festivalio. Tai organizacija veikia ir anksčiau, bet naujai atkurta dabar ir, žodžiu, tęsia tą kaimiškojo sporto propagavimą. Turi savo, vat, kaip čia minėjom, reiškia daug klubų, bet labai dabar aktyvina savo veiklą į bendruomenių. Orientuojasi ir pritraukia bendruomenės. Bendruomenės ypatingai kaimiškos vietose labai aktyviai. Ir jas, kai įtraukia į sportą, vat jos tada dar atsiranda nauja veikla. Kadangi tikrai tai yra labai sveikintina, kaip ir minėjau, kadangi Lietuvos didmiesčiuose Vilnius, Klaipėda, Kaunas, tos veiklos jaunimui, manau, tikrai netrūksta, jie gali rinktis iš pačių įvairiausių klubų, iš pačių įvairiausių asociacijų bei sporto rūšių. Tuo tarpu provincijos mažų miestelių gyventojai galbūt tokio pasirinkimo spektro neturi. Ir tikrai labai džiugu, jog Nemunas vykdo savo veiklą ir vienyje Lietuvos provincijos, Lietuvos kaimo žmonės ir skatina juos taipogi sportuoti, būti aktyviais. Pirmą kartą žiūrų, kad Janis planėjo, pirmą kartą. Na, viskas rytoj bus tikrai smagu, tikrai įdomu, belieka tik dar kartelį diršėti tas orų prognozes ir tikėtis, jog saulė mūsų rytoj lepins, to lietaus jau tikrai nebebus. Oras vis dėlto taip, na, aišku, kai nusteikimas yra geras ir oras yra neklūtis, bet vis dėlto prisideda ta saulutė šviečianti, ta šiluma, prie dar džiugesnės, prie dar geresnės nuotaikos tiek svečiams, tiek dalyviams. Kaip šeimininkai paminėjo, jis sakė, kad čia truputį, kad nedulkėtų palaistę šiandien, o toliau žada geras oras. Kad... Na, belėgnė, taip ir tikėtis, jog būtent taip tiek šeštadienį, tiek sekmadienį ir bus. Na, Latvijai panašu, jog jau artėja prie savo kulminacijų. Na ir daug kalbėjome apie dviračius, jog dviratis yra kaip ir šio festivalio simbolis, bet nepaminėjome apie jo mažąjį broliuką triratuką, kurio varžybos taipogi yra organizuojamos sekmadienį, 2:00 sportinių triratukų vaikams varliukas, pristatymas ir važinėjimai. Tai vyks 2:00 Palangos parke. Taigi patys jauniausi, kurie dalyviai, kurie dar nemoka valdyti tokio sudėtingo aparato, kaip dviratis, gali tiesiog su triratuku pasivažinėti ir taipogi puikiai praleisti dieną. Tai vėlgi iš tokio šeiminio sporto skatinimo rūšių. Vaiką pratinti nuo pat mažens, naudė dviratį ir taipogi man netekė susipažinti taipogi su gana egzotiškų sportų pripučiamų irklenčių.
pristatymas. Galbūt tiečiau galėtumėt pakomentuoti mūsų transliacijos žiūroms, kasgi per dalykas, kasgi per sportas yra pripučiamos irklentės. Nu, mes žinom irklentės įprasinės, kurios dalyvaujame žyvose, o čia tiesiog tokios yra kaip pripučiamos oro ir žodžiu, jos... Principas tas pats kaip tas ir paprastų, tiesiog... Principas tik tiek, kad pats inventorius toks kitoks, reiškia, universalus, lengvai transportuojamas, žodžiu, įsidėjo savo į krepšį, nusivežė ir gali pajūryvat vėlgi. Dar vienas aspektas, kaip aktyviai prisauti prie jūrų. Taip. Na ir toliau. Latvija džiugina. Štai tokia į salto čia atvykusius visus. Fantastika, fantastika, ką jūs darinėja šie dviračių virtuozai iš Rygos. Wow! Now it's something! Oh, it's labai slidus. Okay. Lietus dabar nėra. Jūs galite jūsų renginis padaryti. Ladies and gentlemen, we are the Extreme Vikings in Green Trials. Thank you for the invitation, the second year in a row. We are so pleased and we enjoy always to come to Palanga. Now it's Lindsay's BMX. Na, taigi tiems, kurie galbūt taip dar ir nėra įvaldę anglų kalbos, išversijo Latvijai tiesiog dėkoja už kvietimą ir galimybę antrus metus iš eilės dalyvauti ir patlikti savo pasirodymą. Čia Palangoje ir dabar jau jie tarė savo atsisveikinimo žodį. Tikrai turėtų gausio aplodismentų susilaukti Green Trials. Praskaidrino nuotaiką čia ir pravaikė tos debesėlius, iš kurių pliupo lietus. Dabar panašu, jog lietus jau yra nurimęs. Ir oro sąlygos darosi vis geresnės. Gal grįšim be prie šokių programos, nerimauja jau mūsų šokėjai. Ačiū pirmininkam, ačiū broliams latviams. O čia jūs matot striginėjančias, sušalusias, šlapias šokėjas. Na, prieš tai. Dar turėtų netrukus taipogi būt pagerbtas, pagerbta Nemuno organizacija. Gražiausi vyrai šiandien mūsų stadioną. Ir jūs matysite, gimnastika visiems, masinis šokis. Na, gimnastika visiems, organizacija, kurią jau aptarėme. Ir... Štai toks gausus būris dabar atliks savo pasirodymą. Na, tikrai. Labai, labai daug merginų sugužėjo į stadioną. Na ir kiek teko stebėti repeticiją, mūsų laukia tikrai labai gražus ir įdomus pasirodymas. Ačiū. Skaičiuoja žiūrovai ir mes pradedam. Vienas, du, trys. Taigi, kaip priminėjote, atskirai ruošiasi šį pasirodymą visos organizacijos esančios iš skirtingų miestų, bet galiausiai atvykę čia į vietą, atvykus čia į vietą įvyksta tos generalinės repeticijos, kurių metu ir sudarinama. Gražiai, štai va. Tikrai mūsų renginio pašmena. Pačią įvairiausią amžiaus taipogį dalyvės matote dabar, nuo pačią jauniausią, jau šiek tiek vyresnį amžiaus moterų šoka šiai masinį šokį. Šitam pratinė daugiau jaunimo. Bet dar po to mes pamatysime ir seniorių labai įspūdingą pasirodę. Na taip, čia daugiau vyroje dabar jauno amžiaus merginas. Na ir tikras spalvų gama dabar yra nusidažęs Palangos stadionas.
dar vienas gražus reginys, dar vienas gražus pasirodymas visiems čia susirinkusiems ir visiems mūsų transliaciją stebintiems sporto mylėtojams. Na, kaip ir minėjau, transliacijos pradžioje šiandien Palangoje tiesiog ore tvyro ta gera nuotaika, tas užsikrėtimas aktyvia veikla. Visi linksmi, visų veiduose šypsenos, nori geros nuotaikos užtaisos. Saulė nesišypso, bet veiduose šypsenos. Na taip, šviesu nuo šypsenų šiandieną ir manau, visą šį savaitgalį bus Palangoje. Mūsų plojimai, kompozicijos Na, o pro mus dabar kalnioja Lietuvos moterų sporto asociacija, kurią taipogi dar išvysime šiandieną atliekant savai pasirodymą. Raudonais marškinėliais vilkinčios damos jau ruošiasi pakeisti gimnastiką visiems atstovas. Čia jam vadovauja energingoje Joana. Na ir įdomus užrašas ant marškinėlių sporto feja mūsų padėjėja. Su tokiu šūkiu Lietuvos moterų asociacija dabar žengia į stadioną ir netrukus pamatysite, koks gausus būrys moterų atstovauja šiai asociacijai. Kągi bičiuliai, čia bus paskutinis mūsų pasirodymas, kuris vainikuos atidarymo šventę. O kol ruošėmės, aš labai norėčiau pakviesti gerbiamą prezidentę atsiimti sveikinimo laišką nuo Seimo pirmininkės. Taigi ir tai, ar mūsų transliacija ir visas šis pasirodymas ir varžybo atidarymas prie pabaigos, taigi viceprezidentas galbūt dar kartelį norėtų užtvirtinti ir pakviesti visus atvykti į Palangą šiam savaitgaliui. Tikrai, tikrai nevėlu, kas dar nesuskubo, gali rytoj atvykti ir tikrai praleis turiningai, įdomiai ir sveikai tą gražų laiką prie mūsų pajūrio. Na, ką galime užtikrinti mes, tai kad geros nuotaikos čia tikrai netrūksta ir iš Palangos grįžtę pailsėję, aktyviai pailsėję svarbiausia ir tikrai pasikrausite energijos naujai darbo savaitėj, naujiems iššūkiams, naujiems tikslams. Manau, kad ne tik savaitėj. Galbūt ir ilgesnis tikslas. Reiškia, sportuojant namuose, mokant kitus, pasimokius ir atvažiavus kitą kartą vėlgi į Palangą taip pat nueiti į pajūrį ne vien tik tai. Pasyviai pailsėti, bet aktyviai pailsėti. Gal galia labai džiugu leisti tą laisvalaikį kartu su kitais bendraminčiais. Na, o dabar tai, apie ką kalbėjome. Nemuno organizacija, Nemuno asociacija bus apdovanota, tiksliau pasveikinta su savo garbingu 25 metų jubiliejumi. Taigi, matėte visai neseniai, koks gausus būrys moterų pasiruošę savo pasirodymo čia. Sveikinimas Nemuno asociacijai. 25 metai. Valdybos pirmininkas Kęstutis Levickis pasiima apdovanojimą. Na, taigi dovana visiems vyrams. Šis moterų asociacijos pasirodymas, kaip daugelis žinote, šiandien yra tarptautinė vyrų diena. Ir galima sakyti, čia ir bus sveikinimas visiems stipriosios lyties atstovams. Bičiuliai, sporto nevinčių ir įvienčių šventę vainikuoja Lietuvos moterų sporto asociacijos masinis pasirodymas tango magija, choreografija Joanas Bartaškienės, Linos Budrienės ir Vietrės Vaitauskienės. Jūsų plojimai ir mes vainikuojam šio masinių šokių mūsų atveju. Taigi netrukus prasidės tas paskutinis pasirodymas, o aš dar kartelį priminsiu, jog pačiu anksčiausiu visų atsikėlusių anksti ryte 7 valandą jau laukime
paplūdimyje, kur bus pradėta aktyvi diena ir bus pradėta kaip ir pridera mankšta bėgimu bei maudinėmis jūroje. Taigi, vyturiai, kurie mėgsta anksti kelti 7 valandą ryto, visi suskupkite ir atsidurkite Palangos paplūdimyje. Ir pasikraukite baterijas ne tik dienai, ne tik savaitai, bet dar ir ilgesniam laikui. Na, o dabar jau pradėjo savai pasirodymą Lietuvos moterų sporto asociacijos žavesios dalyvės, žavesios narės. Ir taipogi, kaip ir kalbėjome, pačiai įvairiausio amžiaus, nuo mergaičių iki seniorių, iki garbaus amžiaus moterų priklauso šiai organizacijai ir visos jos dabar čia Palangoje. Moteris dar gražų tokį renginį. Aš, man mama ir močiutė rengia taip pat dar vidurvasarį ir kviečia taip pat pulsiautos akyvai įsėtis. Taipogi čia Palangoje? Taip, Palangoje, taip. Taigi tiek raudonos spalvos dabar praktiškai daugiau negu žaliausioje stadione. Ir nuotaikingas pasirodymas šio vakaro kulminacijoje varžybų atidarymo Evinis. Nacieron sin pensar las caídas y las buenas, en los charcos canjín en las caderas, y una ansia fiera en la manera de vivir, a evocarte, ando querido, siento que tiemblan las baldosas de mi bailongo, yo voy a respondo, le digo pasar, cualquier mundo. Na, ir tikrai ilgas pasirodymas, tikrai daug darbo, manau. Man plane kaip tik įkvėpėja Joana Bartaškienė, kuris ir įkvėpė šitą organizaciją, tai būt aktyviom. Daug darbo, manau, idėjo besiruošdama šiam pasirodymui Lietuvos moterų sporto asociacijos narės. Jis pastoviai turi savo klubus, tose klubuose. Repetuoja, dalyvauja ir štai jungtinis toksai gražus pasirodymas. Na ir girdite, kokiu aplodismentu susilaukia čia dabar šis pasirodymas, kuris ir vainikavo šių varžybų atidarymą. Na, dar kartelį jau turbūt paskutinį šios transliacijos metu kviečiame visus, kurie dar dvėjo atvykti į Palangą ir prisijungti prie šio festivalio, kuris šurmuliuos ir drebins Palangos gatvės visą šį savaitgalį. Ir, na, mes jau turime po truputėlį atsisveikinti šią tiesioginę transliaciją, padėti stebėjau aš sporto komentatorius Tautvydas Kubilius ir mano pašnekovas šiandieną buvo šios organizacijos viceprezidentas Algimantas Jucevičius. Taigi, gero likusio vakaro mūsų žiūrovams ir iki susitikimo rytoj Palangoje. Ačiū, mielas kolega, dėkuojame.